Sąlyginai mūsų saldybė yra ramu, sąlyginai daug yra įmonių, kurios toliau sėkmingai tęsia darbus. Buvo gana didelis iššūkis. Sudėtinga buvo priprasti, nusiteikti. Toks vienas kito saugojimas jaučiasi. Man atrodo, kad mūsų savivaldybės įstaigom ir darbuotojom sekasi neblogai. Šešiasdešimtoji beveik diena karantino, šita diena nėra labai smagi, nes išgirdome apie antrąjį COVID atvejį Kazlų Rūdos savivaldybėje. Kaip ir pirmojo, buvo elgiamasi pagal reglamentą, pagal algoritmą ir tas atvejis iš karto buvo stabilizuotas. Toks algoritmas iliustruoja, kokiame budėjimo režime veikia savivaldybė su ekstremalių situacijų centriuku, su pasiruošusiais medikais, su slaugytojais, be abejo, ir su savanoriais, per turbūt keisčiausią ir savivaldybės, ir valstybės išbandymą nepriklausomybės laikotarpį. Vykdėme kitas tokias su visuomenės sveikata susijusias akcijas ir išdalinome daugialypio naudojamo respiratorių, tai yra su galimybe pasikeitus medicininį audinį naudoti tą kaukę ne vieną kartą ir su 2500 vienetų mūsų savivaldybė, aš manau, kad buvo padarytas tikrai geras darbas. Savivaldybė viena iš pirmųjų šalyje išsinuomavo specialiai pandemijai pritaikytą mikroautobusą, karantino mikroautobusą, kuris stovi už mano nugaros. Ir jisai yra sudarytas iš trijų dalių, kur galima saugiai transportuoti gyventojus, atskirti juos nuo jų turimų daiktų ir tuo pačiu užtikrinant saugumą žmogui, kuris juos veža. Šiandien kaip tik turėjau galimybę pristatyti kovo 16 yra karantino pradžios ir šiandienos, gegužės 8 dienos, statistinė informacija mūsų savivaldybės ekstremalių situacijų komisijai, kokie statistiniai skaičiai, kokios lėšos tam dalykui išleistos. Sekdami didžiųjų miestų pavyzdžių, Kazlų Rūdos savivaldybė nusprendė bent trumpam sugrąžinti kiną į Kazlų Rūdą. Buvo suorganizuoti 3 drive-in kino seansai, kurie vyko 3 gegužės mėnesio trečiadienius. Prieš prasidedant pirmajam kino vakarui, operos solistas ir tarybos narys Liudas Mikalauskas demonstravo, jog taip pat turi ir puikius dirigento sugebėjimus. Mokytojai susikoncentravo ir ėmėsi mokytis nuotoliniu būdu, dirbti su IKT priemonėm, labai daug dalyvavo seminaruose, mokymuose, konsultacijose. Vardinant problemas, tai galima įvardinti dar stresą, nerimą, psichologinį tokį nuovargį. Dieną reikia pasiskirstyti į 3 aštuntukus, 8 valandus darbui ir mokslui, 8 valandus gyvenimui ir pomėgiams ir 8 valandus miegui ir poilsiui. Tai tos darbotvarkės laikytis sunku ir mokytojams, ir mokiniams, kad ir kaip kokybiškai suorganizuotas būtų nuotolinis mokymas, bet jis vis tiek neatstos to tradicinio, kur yra betarpiškas, gyvas bendravimas, kai tu matai
mokinių akis, jauti jų emocijas ir iš karto gauni grįžtamą į ryšį čia ir dabar. Iš asmeninio savo požiūrio tikrai matau, kad mokiniams trūksta bendravimo. Ir atliktoje apklausoje savo atsakymuose didesnioji mokinių dalis tą pažymi, kad ypač trūksta bendravimo su mokiniais ir mokytojais. Iš nuotolinio mokymosi proceso mes išmokome nekonkuruoti, o bendradarbiauti, kas tikrai anksčiau tarp pedagogų buvo sutinkama ne taip jau dažnai. Ir tai yra labai geras bruožas šio mokymo. Reikėtų pažymėti mūsų IKT specialisto Marijos Katiliaus ypatingą indėlį, nes buvo ne tik teikiama visapusiška pagalba ir mokytojams, ir mokiniams, ir tėvams, bet Marius parengė rekomendacijas, kaip naudotis Google Classroom platformą. Ji gauta neterminuotam laikui ir dėl to dabar tikimės, kad jeigu prireiks kitą kartą nuotolinį mokymą taikyti, mums jau bus nesudėtinga prisitaikyti. Kol mokiniai uoliai stengiasi kuo puikiau pabaigti antrąjį pusmetį, apžvelkime keletos Kazlų Rūdos verslų situaciją pandemijos metu. Administracijos visi, kas gali, dirba iš namų. Likę tik tai keletas žmonių dirbti ofise. Ypatingai kol kas nesijaučiam paveikti, nors apyvartos sumažėjo, dirbam viena pamaina, bet manom, kad jau nuo gegužės vidurio vėl įsivažiuosim į dvi pamainas, grįšim į režimą. Na, tikimės, kad visi vyriausybės pažadai bus įgyvendinti, tai tas verslui tikrai padės šiam laikotarpį. Be abejo, tai čia tik tai pradžia. Neaišku, kaip išsirutulios ateityje ir visa ta vyriausybės parama ir dėmesys neturėtų pasibaigti su karantinu. Pasikeitimai yra tokie, kad numatytas progresas sustojo. Ta, ką galvojom padaryti daugiau ir efektyviau, liko pernai metų lygyje. Pandemija šiokia tokia įtaka verslui turėjo. Nemaža mūsų kolegų dalis, principe beveik visa vadyba, dirbo nuotoliniu būdu, namuose, turim galingus serverius, na ir visas darbas, sakysim, kompiuterinėme lygyje nenutrūko. Rūpiname mūsų prekinių ženklo produktais apie 70 parduotuvų mūsų šalyje. Ir apie 40 Latvijoje, taigi mūsų taip vadinamas gamybinis padalinys sandėlys, jisai pilnu tempu dirbo, kiekvieną dieną vyko prekių tiekimas į mano minėtas parduotuves. Mūsų atstovai prekiavo tikrai štai būtent tuo elektroniniu būdu. Ir dabar ta inercija juntama iš tikrųjų. Tikimės, kad mes atsigriepsime metų bėgyje. Po truputėlį visą tai, ką praradome būtent per tą uždarytų parduotuvų laikotarpį. Per visą degalinių tinklą pardavimai krito beveik perpus ir tai yra tikrai didžiulis nuosmukis, tačiau šią situaciją tikriausiai sugebėjome išnaudoti produktyviai ir kol yra sumažę klientų srautai, sugebėjome atsinaujinti degalinių įrangas. Iš tiesų labai džiugu matyti, kad Kazlų Rūdos valdžia tvarkosi gana tvarkingai su šita situacija, visada gyventojai informuoti. Patys valdybė yra pasiruošusi įvairiems atvejams, kiek tenka pastebėti, verslai taip pat prisitaikė šiai situacijai. Nusprendėme bent kažkokią formą pasakyti ačiū ir padėkoti tiems, kurie dirba tam, kad visi jaustumėjai saugesni. Tad Kazlų Rūdos medikams bei socialiniams darbuotojams padovanojame 100 podelių kavos ar kitų karštų gėrimų. Turbūt pagrindas yra tai, kad pagrindinė komplikacija yra plaučių pažeidžiamumas didžiausias, vystosi pneumonijos su vadinamu distreso sindromu. Tai pavojinga būklė, kur jeigu yra sunkesnis atvejis, tai be kvėpavimo aparatų, be deguonės
jos nepagydysi, žmogus žūsta labai greit. Dabar žmonės tapo kaip labiau supratlingi ir savo bėdas stengiasi išspręsti skambučių pagalba, tų vadinamų nuotolinės konsultacijos pagalba. Ir tikrai mes žmonėms daug ką galime tuo padėti. Turbūt ši situacija parodo, kad mes visi esam trapūs šiam pasauly, kad gali sirgti ne tik tai kažkas taip, bet ir aš. Ir stengiamės sutikti kiekvieną tiesioginio kontakto metu pacientą taip, lyg tai jisai būtų sergantis koronos virusu. Tai tuo norim apsaugoti ir savo darbuotojus, ir mūsų klientus. Aš tikiuosi, kad iki rudens ar kitų metų rudens tikrai atsiras vakcina. Ir tada jau mes būsim drąsesni. Toliau mūsų žinios tik tai didės, kaip elgtis tokiais atvejais. Ir manau, kad mėnesio, dviejų mėnesių bėgėmės, grįšime į būvį, kur, kaip minėjo sveikatos apsaugos ministras, karantinas bus daugiau kaip teisinis režimas, o ne gyvenimo ribojimas. Tokia sutikta kliūtis gyvenime mus tik tai sustiprina. Na ir visi pirminiai ateitį.